Sveiki sugrįžę į Gyčio nuotykių kanalą, kuriame startuosime su naujausia rubrika Sportas nerimtai. Kalbėsime visokiausiam temam apie sportą, tačiau nekalbėsime, gal ir kalbėsim, bet mažiau apie krepšinį, apie futbolą ir apie visus kitus, kurių mes nelabai išmanom, tačiau mes neblogai išmanome. Ką mes neblogai išmanom? Aš čia jaučiuosi iš vis neišmanėlis dabar. Nieko aš neišmanau. Mes neblogai išmanom ištvermės sportus. Bėgimas dviračiai, trail bėgimai, triatloną gal kažkiek. Kada paskutinį kartą buvai sportbačius užsidėjęs, tau klausimas yra? Pirmadienį. Bėgikas. Nu tai jau tu, jeigu jau šią savaitę bėgai, tai gal tu ir išmanai tą bėgimą jau. Tai nereiškia, kad mes išmanom ar neišmanom, tiesiog mes apie tai kalbėsim, kaip mes suprantam. Darysim turbūt dviese, gal kada pasikviesim kokį svečią. O šiandien aš būsiu svečias. Šiandieną Jonas svečias nuolatinis. Ir tokia pradžia bus, kad mes pristatysim viens kitą. Tai pradžiai aš papasakosiu, kas yra Jonas Vytautas Gvildys, o po to Jonas papasakos, kas yra Gytis Šumskas. Jonas Vytautas Gvildys daug metų sportuoja ištvermės sportus, labiausiai orientavimosi sportą, kuris yra pasiekęs neblogų rezultatų, o tie neblogi tai netgi labai geri. Aš manau, kad jis yra vienas iš nedaugelio Lietuvos orientacininkų, kurie labai labai mėgsta šį sportą, atiduoda tam daug jėgų ir laiko. Jonas yra pasiekęs kol kas aukščiausią rezultatą Lietuvos istorijoje, tai yra 5 vieta pasaulio orientavimo sporto čempionate bėgte. Ir šiai dienai Jonas kažkiek yra traumuotas, dėl to persėdo ant dviračio, bet tai yra tik tais geriau, nes mes su juo nemažai minam kartu ir netgi sugalvojom, kad galim dalį savo laiko paskirti ir sukurti kažkokį tai turinį. Trumpai dar apie Joną, tai jau čia ilgai netgi apie Joną. Dabar tik pradėsi jau pristatydėti mane, ne? Dabar tik pradėsiu. Bet aš kažkada esu pagalvojęs, kad Jonas Vytautas yra vienas iš tų labai nedaugelio žmonių, kurie yra itin stiprus. Ir stiprus iš dviejų pusių. Tai yra ištvermingi, gali ilgai palaikyti aukštą tempą, tarkim, ten 2-3 valandas gali labai labai aukštų tempų ir labai didelių krūvių sportuoti, bet taip pat ir išlaikyti labai aukštą ir gerą koncentraciją. Nu, kas yra žiauri retenybė. Ir, pavyzdžiui, ko man labai trūksta ir aš norėčiau turėti tokias savybės, kai net ir nuvargus ir turi palaikant aukštą pulsą, galima priimti teisingus ir gerus sprendimus. Ir dar Jonas Vytautas labai rimtai žiūri į savo sportinę formą, kūną, sportuoja daug, sąžiningai ir nuolatos. Ačiū už pristatymą. Čia aš mėnesį ar dar ruošiau. Leva, tu visai pasiruošęs, aš taip nesu pasiruošęs. Aš mėnesį ruošiau, dariau researchus, sekiau tave, nematyk kaip stovėjau prie durų. Ar nemačiau šitą? Užsirašinėjau. Netreipiau dėmesio, bet žinok, aš tai jeigu trumpai apie tave galėčiau papasakoti irgi. Tu man tai visų pirma esi geras draugas. Ai, šitą praleidėjau. Kitiems gal tu nesi toks geras draugas, tai trumpai apie tave galima pasakyti, kad irgi esi orientacininkas. Gal kažkiek ne to lygio, ne rinktinės lygio orientacininkas, bet tau orientavimasis sportas patinka lygiai taip pat kaip ir man. O kaip žinia, orientacininkai yra visų sporto šakų mėgėjai, mėgsta važiuoti dviračiais, bėgioti,
plaukioti, plaukioti baidarėmis. Gal čia tokie daugiau turistinio tipo sportai, tinkantis mums. Bet jie apskritai yra ištvermės sporto šakos ir tie, kas seka tave YouTube'e ar šiaip internete, Facebook'e, tai žino, kad tu mėgsti visokias avantiūras ir manau, kad irgi esi super ištvermingas, ką parodė tavo įveikta hidra šiais metais. Nedaug kas tikriausiai tikėjo, kad tu ją iš vis pabaigsi. Ypač po kelių valandų važiavimo, kai kefyrą užgėrė, kad tau lengviau būtų min. Kefyras daugiau... iš vis yra pasaulio gelbėtas. Daugiau apie tavo asmeninės savybės, tai aš taip labai gerai tavęs nepažįstu. Mano galva, tai atrodo, kad tu ganėtinai gerai orientuojas ir sugebi koncentraciją išlaikyti, bet kaip tu sakai, kartais pritrūksta, ar gal priimami sprendimai būna nebe adekvatus prie tam tikro krūvio, bet čia jau yra orientavimas į sporto tokios subtilybės, kur paprasti žmonės iš vis gal nesupranta, nei ką mes ten darom miškuose, nei. Tai norėčiau daugiau kažką apie tave pasakyti, bet man neteina niekas į galvą. Tai vis tiek, jeigu dar, kadangi mes planuojam ir daugiau taip pafilmuoti, jeigu aišku mums tenkins kokybę ir jūs tenkins kokybę. Jeigu tenkins tai, garsai tokie visokie. Jo, nes kažkaip kaip nuosios putimas, kiks mažodžiai. Mums abiems turbūt mažiau priimtinas yra variantas, kad ten kažkokio atsisėsti, patalpoje, ten kažką kalbėti. Nu va, mes čia labiausiai geriausiai jaučiamės, labiausiai atsipalaidavę. Ir jeigu tenkins kokybę, mus ir jūs, tai mes toliau darysim ir tada jūs ir daugiau, aišku, sužinosit, ką mes mastom, kas mes tokie ir kaip čia iš jūs viskas vyksta. Kaip tau atrodo, tas padangų garsas ištisai taip ir girdisi? Ir matai, kadangi diktofonas čia, tai jisai mažiau girdisi. Nu, netgi sakyčiau, mažai. Balsas permuša, žinai. Balsas. Turėtų tai bent jau būt. Kadangi aš ten tą jų YouTube turinį paseku, tai... Kieno jų? Apskritai visą. Dviratinį. Ir yra toks kanalas GCN. Nu, žinau. Tai ten daro tokius dažnai. Ai, tokius... Jie važiuoja taip ir šneka, žinai. Šnekasi, ne? Jo, tik tais juos iš mašinos filmuoja. Iš galo, su normalia kamera. Bet garsas stebėtinai geras yra. Bet jie lygiai taip pat mikrofus, ne kažkur pasikavoja? Jo, jie užsideda mikrofus ant savęs. O, tai mes čia kai darysim, čia pridarysim, čia žmonės žiūrės. Pasakosim, pripasakosim. Tu kai pripasakosi tų anekdotų, čia kur visi juoksis, prisimins tave. Kaip šposininką. Na tai čia turbūt bus mūsų pirmas toks trumpesnis epizodas. Tai žinojai, kad reikėjo iš tikrųjų... O kiek mes čia kalbėjom? Pasiruošti. Kiek laiko važiuojam? Ne, kiek kalbėjom. Tuoj pasakysiu. Nežinau. Mes kalbėjom. 10 minučių. 13 minučių. 13 minučių. Tai galim dar daugiau pakalbėti. Tai aišku galim, tai tu tik tai būk pasiruošęs. Tu turėjai iš karto galvoti temą, bet tu kaip tik galvoji žemės. Mes čia pristatysim viens kitą ir jau pusę valandos kalbėsim. Čia pasirodo tai, nieko tai panašaus. Tu mane 10 minučių pristatinėjai, aš tave 2 minutės. Tai... Žinai, kiekvienam pagal jo pasiekimus. Tu išvardinai mano rezultatus, bet tie rezultatai manęs neapibrėžia. Aš galiu nebent sukritikuoti tavo pristatymą. Tai drąsiai. Bet ir... kodėl neapibrėžia, žiūrėk. Tu, pavyzdžiui, pasakė žmogui, kad penktas pasaulyje... Nu ir tai nieko nereiškia. Bet jisai susidaro jau nuomonę, kad nu tikrai siekia aukščiau negu ten... Siekia. Negu
kuo toliau numyšt, pavyzdžiui, arba išmyšt savo vardą. Žinai, tu mane galėtum pristatyti, kad jis nežino, ką daro, pavyzdžiui. Arba jis eksperimentuoja gyvenime su savo sportais. Su ne, žinai, kaip veikom. Gal man tavo, kur labiausiai įstrigęs ir labiausiai prisimenu, kai tu pasakai, kad tu, tarkim, išbėgi trasą ir tas jausmas, kuris ten, kai tu bėgi, tarkim, orientuojas, jisai tau nužiauri patinka, kaip kokia transo būsena. Nu. Tai vat turbūt gal pasako, kad nu, tas orientavimasis ir ta koncentracija aukštų krūvių greitai bėgant tau nužiauri patinka. Jo, bet čia gal dauguma net nežino, kas yra orientavimasis sportas. Nu, tai jis sužinos, tegul pasigūdina. Jeigu jie papasako, tada gal, aišku, tavo žiūrovai tai vieni orientaciniai. Tai tie, kad orientavimus sportas mumis suvedė gal ir kad mes abudu mėgstam jį, o šiaip tai mes kalbėsim ne vien apie jį, gal netgi mes gal net ir mažiausiai apie jį kalbėsim, to orientavimus sportą. Nes ten sudėtinga, supranti, ten reikia, ten yra žemėlapis ir ten, na, dar galim dar pakalbėti apie tai, kodėl dviračius daugiau minam. Nežinau kaip tu, bet man tai kodėl mes bėgimas, dabar dviračius daugiau minam? Jo, man bėgimas vis tiek yra nu, toks smagesnis sportas ir aš labiau mėgstu bėgti, bet turiu traumų visokiausio ir nebesijaučiu taip komfortiškai bėgdamas. Dėl to perėjau ant dviračio ir nu, nemažai dviračių važiuoju. Tai mano atveju, tai čia lygiai tas pats, aš turiu vieną traumą tokią, dėl kurios negaliu bėgti. Ir jinai tokia ilgalaikė trauma. Jau seniai aš ją turiu ir kažkiek gali kentėti, bet po to panašiai kaip danties skausmas, žinai. Skauda, gali valgyti, bet žiauriai nesmagu. Neskanu. Tai su ne achilo trauma yra. Ir pas mane ten susiformavus tokia ant kulno kaulinė atauga, kuri veikia tą achilą, trinasi jį ir neleidžia jam laisvai judėti ir toj vietoj uždegimas susiformuoja. Tą uždegimą apgydai, mažiau bėgioji, pulsį duodi, praeina, užtenka vieną kartą išbėgti ir vėl skauda. Lygiai taip pat, fujovai. Tai aš tai tikiu, kad tu dar grįši į bėgimą, išgis achilas. Išgis, ne, tai reikia kažkaip imtis drastiško sprendimo, tikriausiai reikėtų operaciją darytis, bet aš dabar neskubu jos darytis, nes po jos reikės ilgai atsistatinėti, reikia dar gerai tą ištyrinėti, išresearchinti, surasti, kas tau tą padarytų, kaip padarytų, kokias galimos komplikacijos, kokios. Bet jeigu reiktų rinktis tau, ko atsisakyti visam laikui ar bėgimo, ar dviračių, tai ką rinktumai? Nu, tai dviračių tikriausiai atsisakyčiau. Bet dabar tai yra vienas kita papildantis dalykai. Jeigu tu negali bėgti, gali mint. Galbūt kažkas negali mint, bet gali bėgti. Gal čia retesnis atvejis. Šiaip bėgimas daugiau sukeliantis traumų sportas. Ir daugiau, man atrodo, ir reikalaujantis iš organizmo. Pavyzdžiui, min mes galim laisvai 2 valandas, tu nepavargsti, o bėgt pabandyk 2 valandas, kad ir lietai tau ragas bus po to. Turės ilgai atsigaudinėti po tokio išbėgimo. Tai parodo, kokį krūvį gauna organizmas. Bėgant ir kokį dviratį minu. Panašu, kad minti yra daug lengviau. Bet, nenuvertinant, jeigu minsi labai kažkokioj techniškoj trasoj, kalnuotoj trasoj,
Tai dviračių sportas labai gali būti sudėtingas ir... Bet tai vien jau kokiu tempu tą dviratį minti, galima tikrai... Nu, bet lygiai taip pat bėgime jau gali kokiu tempu bėgti, gali vos risnuoti, gali greit bėgti, bet jeigu tu risnuosi 2 valandas, tai aš tau sakau, tau ragas, tai bet būtent, tau viskas skaudės. Gali, tarkim, su dviračiu ten labai lėtai judant 2 valandas, ten ir visiškas mėgėjas, ten, kuris niekada nemynė to dviračio, jisai pramins, aišku, ten bus diskomfortas, o nubėgti 2 valandas jau vis tiek reikia... Nu, padaryti daug judesių, daug labai judesių, kurie nuolatos apkrauna visą kūną. Tas, kas iš vis nebėgioja, jis net negali paimti atsisėsti ir kaip ant dviračio atsisėsti praminti. Tai paimti prabėgti jis ir pusvalandžio jaučiu negali nebėgiojantis žmogus. Visų pirma, jis uždus, nepratęs. O visų antrą tai padus. Ne, tai... Nežinau. Atjungs jam buldos ragas. Nesveika taip daryti, nerekomenduotina ir negalim. Net neišėjai. Neprotinga. O su dviračiu galima. Tai žodžiu, mes dėl to minam dviračių sabudu ir taip visai nemažai šiais metais praminėm kartu. Va, pirmai pradžiai susipažinom su jumis, mumis ir visais kitais, papasakom. Tikimės, kad... Čia nėra ką tikėtis. Aš tai tikrai nieko nesitikiu. Aš irgi nesitikiu nieko. Tikiu. Ir mes tai darysim, kai netingėsim ir sąlygos leis. Tingėsim. Ir įdėsim, įkelsim pažiūrėti jums. Spauskit like, subscribe, share, kaip viskas kaip priklauso. Jonas pasiklydo. Jonas niekada nepasiklysta. Čiau.